Kulvietis, Valeika iš viršaus. Po Sauliaus Kulviečio rezultatyvaus perdavimo Artūras, buvęs beje Panevėžio Lietkabelio krepšininkas. Pataiko abi baudas Artūras Gudaitis ir Šiaulių jau neišgelbės niekas, nebe 3 taškai su pražanga. Meta iš labai toli ir pataiko Donatas Sabeckis. 81-82, pražangos tik nebuvo. Tas pats Kaširovas surinko 4 taškus, na žinoma ir varžovas, pats stipriausias, o čia Antanas Kavaliauskas. Perdavimas jam drebina namų arenos lankus Antanas Kavaliauskas štai čia. Leo Vestermanas, jo rezultatyvus perdavimas. Leo Vestermanas šiandien 5 kartą asistuoja komandos draugams. Stepanas Babrauskas gražina kamuolį į žaidimą. Derikas Lau. Jam užtvarą stato Egidijus Dimša. Dimša po krepšiu prieš Vaidotą Volkų. Derikas Lau dar kartą prašo užtvaros. Lau ieško Dimšos. Puikus Deriko Lau perdavimas. Egidijus Dimša. 2 taškai ir pražanga. Koks suokalbis tarp Deriko Lau ir Egidijus Dimšos. Kokiu rungtynių momentu. Fantastika. O jau nugalėtojas jau seniai. Abejonių niekam nebekelia Šalinga. Lengrep čia Šulskišis, čia Pukaičių Vytautai. Per Sarakauską. Taip, taip, Vaidas Pukaitis Švyturio arenoje atsižymėjo kaip reikia šiose rungtynėse. Čia dar sykį Šulskis nepagailėjo perdavimo čia Pukaičiui ir dėkoja komandos draugui.